antras toks susitikimas. Tauragėje aikštė gera, sąlygos labai geros, oras geras. Nu ir parodė, reiškia, žaidėjų meistriškumą, palyginus, jeigu mes palyginsim pavasarį ir rudenį, tai yra skirtumas didelis, ypač techninis, tiek ir taktinis lygis vaikų yra pakilęs. Matosi įdėtas darbas tiek trenerių, tiek pačių vaikų. Gal motyvacija pakilus vaikų, kadangi jau jie žino daugmaž, kad yra atranka į rinktinę. Ir pamatėm tikrai gražių momentų, gražių įvarčių. Tiek vartininkų darbas man labai patiko. Nu ir mes, kuo mum Lietuvos futbolui trūksta, tai yra žaidimas atakuoja. Kada mes išeinam į greitą ataką, reiškia, matau žaidimą kraštais, prašovimai. Va tas yra toks futbolas, kuris yra daugmaž į europinį lygį atitinka. Reikia pabrėžti tai, kad regioniniais šitos pirminybės duoda naudą tokią, kad vaikai motyvacija. Jie jau, reiškia, palieka tokį įspūdį po varžybų, grįžę namuose, reiškia, jie pasidalina įspūdžiais. Kitiem vaikam pakyla noras ir dirbti, stengtis, kad jie irgi papultų. Todėl yra konkurenciniai tokio kovo visas. Ir reikia džiaugtis, kad keturi regionai, kurie tarpusavį išryškina tą mūsų žaizdas, mūsų galimybės, vaikų galimybės. Ir ateityje mes matysim tikrai neblogų vaikų, kurie papildys Lietuvos rinktinę. Rinktinės tiek vaikų, tiek ir suaugusių. Pirmą kartą Tauragėje, atsiliepimai labai geri, todėl kad tikras futbolo stadionas, natūrali veja, oras su lietučiu, kuris leido kamuolį judėti greitai, todėl aš galvoju, kad šita tokia atmosfera tikro futbolo stadiono, tai vaikams suteikė daugiau motivacijos, daugiau pozityvios energijos pasirodyti aikštėje. Iš kitos pusės norėčiau pasakyti, kad tai paskutinis turas šiais metais, lietuviškas turas, ir mes baigiam 2018 metų regionus, lietuvišką į turą, bet rudenį tikimės dar su dviem amžiaus grupėm nuvykti draugiškas rungtynės į kaiminę Lenkiją. Sakyčiau, kad metai pavykė, daug rungtynių, daug naujų žaidėjų, ir treneriai dalyvavo šitam procese ir projekte. Tikimės pilna vertiško tęsinio kitais metais ir kiekybinio tokio virsmo. Todėl šiandien su gera nuotaika išvažiuojam iš Tauragės ir tikimės kitų susitikimų ir su treneriais ir su žaidėjais.